Taigi sveiki atvykę prie 57 Minecraft Hardcore išlikimo epizodą ir šį kartą, žinokit, mes varom į šventyklą, bet pagaliau varysim per pragarą. Taigi pragare pagaliau yra tunelis į tą mūsų po vandeninę šventyklą, kurią taip ilgai sausinom ir negavosi, kad susijungė su kita vieta, kur aš žadėjau padaryti fermą gal prieš 20 ar 30 epizodų, bet taip niekada ir nepadariau. Ten turėjo būti trišakių ferma, bet aš po to gavau netyčia antrą trišakį, tai po to kaip ir nebereikėjo tos fermos, bet gal dar padarysim ją. Taipogi čia yra lygiai ta pati sistema, kaip ir yra na šitoj vietoj su kelionės pasirinkimu, tai aš galiu paspausti mygtuką ir mūsų šitas tunelis dabar nuves į vietą, kurioje iš tiesų nieko kaip ir nėra kol kas. Ten su pistonais pasikeičia to vietoj, arba na galiu paspausti šitą ir mūsų dabar nuves ten tiesiai į šventyklą. Tad tikriausiai žinokit ir varom į šventyklą, kadangi aš turiu pirmiausiai jums ką parodyti toj vietoj, kadangi šiek tiek šį kartą padariau, bet palyginus nedaug. Aš kempinės pasiėmiau. Aš kempinių nepasiėmiau, grįžtam namo, man kempinių reikės. Va dabar tai pasiėmiau kempinės ir pasirodo per visą džiovinimo procesą aš kažkur pamečiau tik tai vieną kempinę ir aš nežinau kaip sugebėjau. Jau tik vieną realiai, bet tik vieną pamečiau. Ir mes išlendam štai šitoj vietoj, kur yra šiek tiek žolės ir laiptukai. Ir aš išdžiovinau vandenį po šventyklą, tai realiai čia yra tai, ką padariau, daugiau kaip ir praktiškai nieko. Ai, dar čia va žolės padėjau, visgi nusprendžiau, žinokit, kad mes varysim tikriausiai žolės būdu. Tik kad padėjau tik šitoj vietoj, aš žinoma, kol kas nekeičiau niekur kitur. Bet dabar reikia, žinokit, pakeisti į žolę ir aš turiu su daug šelkerių. Pusė iš jų yra pilni žemės, o kita pusė mano šelkerių yra, na, pilni stiklo. Kadangi realiai, ką mes šiandien turim padaryti, tai mes turim pakeisti visą dugną į žolę, tada mes turim pakeisti sienas į stiklą ir mes turim išdžiovinti visą vidaus šventyklą ir po to visą vidų išgriauti ir padaryti gardinų fermą, jeigu sugebėsim. Bet matau, naktis eina miegoti. Logiškiausia, manau, žinokit, būtų pradėti iš tiesų nuo žemės dėjimo, kadangi tol, kol dėsiu stiklą, aš noriu, kad ta žemė pradėtų na aukti, ne veltui šitoj vietoj yra paruošta žolė. A ir taipogi man reikia kito kastuvo, kadangi aš nenoriu gauti pilno ten to flinto angliškai. Atsimenu kaip lietuviškai. Nenoriu gauti pilno to juodo daikto, aš iš tiesų noriu žvyro, kadangi aš manau, kad aš žvyrą turėsiu kur panaudoti. Ir taipogi, žinokit, kažkas sugalvokit šitai karvei vardą, aš nenoriu, žinokit, jos iš čia niekur išvesti, kadangi jinai man labai daug padėjo su šito šventyklos žyvinimu ir aš noriu ją apgyvendinti šito šventyklo, tai kažkas sugalvokit jai vardą. Ir čia iš tiesų reikės pakeisti žiauriai daug žvyro į žemę, bent jau turėsiu labai daug žvyro, kas yra gerai, kadangi iš žvyro mes galim daryti cementą. Na ir kol čia keičiu žvyro į žolę, aš pamaniau, kad čia yra labai puikia proga padėkoti mano visiems kanalų nariams, kas šiuo metu esate prisijungę, na ir visus kanalo narius būtent dabar matote ant ekrano. Na, o jeigu patys norit prisijungti prie kanalo narystės ir gauti ženkliuką prie savo vardo, na ir emodžių su mano išraiškom, tai galite paspausti mygtuką prisijungti, na ir tapsite kanalo nariais. Ir mes dėliosim dabar, aš tikiuosi, kad spėsiu per valandą. Na ir žolė praktiškai visur yra sudėta, įskyrus toj vietoj, kadangi aš ten bijau grauti ten tą žvyrą, kadangi bijau, kad nukris šiek tiek na smėlio sieną ir po to pripylisiu vandens labai daug. Bet realiai tai užtruko valandą ir 15 minučių, tai aš buvau gana arti, kas jau kad tikriausiai užtruks apie valandą. Ir žinoma, dar pakeičiau visą dugną, tai manau, kol mes čia pabaigsim daryti na sienas ir kol pabaigsim daryti fermą, jeigu iš viso padarysim fermą, jeigu pavyks, tai manau, kad tokiu atveju čia spėjai, žinokit, pilnai užaugt žolė. O ką mes dabar darysim, tai žinokit, mes turėsim eiti dėti stiklą. Tik prieš tai man reikia sudėti visą žvyrą ir visą žemę, kurią dar turiu. Tai va dabar turim 3 šelkerius pilnu žvyro. Ir aš dar atsinešiu, man rodos, 2,5 šelkerių na pilnų stiklo. Aš dabar žadu realiai tiesiog paprasčiausiai vat nusileisti į pačią apačią ir praktiškai dėti stiklą nuo pat dugno iki pat viršaus. Ir apeisiu visą šitą apskritimą pilnai iš stiklo ir tai užtruks. Na ir kol čia statau šitą sieną iš stiklo, aš labai noriu priminti tiems 44% mano žiūrovų, kurie vis dar nesate užsiprenumeravę, jog būtinai paspaustumėte tą gražų ir mygtuką prenumeruoti, tai tikrai nieko nekainuoja ir tai užtruks vos tik keletą sekundžių. Ir pasirodo, jog Alfonsas mėgsta aplankyti naktimis tuos, kas žiūri mano videos, tačiau nesa užsiprenumeravę ir juos suvalgyti. Haha. Ir pasirodo, kad aš pasidariau per mažai stiklo, kadangi na stiklas pasibaigė, o man čia liko iš tiesų na
vienas ketvirtadalis. Tačiau aš žinau dar tą faktą, kad aš turiu namie stiklo ir dar turiu kažkur tai pragarę stiklo. Tai žinau kaip faktą, kad man rodos čia turėjau bent jau 3 stekus, tai tikrai, o daugiau gal ne. Bendrai, kol čia esu, aš realiai galiu dar žvyro padėti, kadangi aš dabar turiu labai daug žvyro. Bet žinokit, tas visas stiklas, kurį aš naudoju, tai iš tiesų buvo tos sienos, kurias aš vis tačiau ir vis grioviu, tačiau ir grioviu. Tai ten buvo tiesiog tos sienos, na, pavirstos į stiklą. Ir man rodos, žinokit, čia bus per mažai visgi, tai gal dar išsikepam šiek tiek smėlio ir tada varom. Stiklas pilnai iškepė, grįžau iš tos vietos ir mano manimu čia liko dar kokias 10, gal 15 minučių stiklo dėliojimo ir bus baigta su stiklu. Ir man pritrūko 2 stiklo gabaliukų. Iškepiau visiškai visą smėlį, kurį turėjau namuose. Trūksta 2 gabaliukų. Tad realiai žiūrėkit, mes jau galim pasižymėti, nuo kur mums reikia dabar išgriauti smėlį. Ir man dabar reikia... Au. Ir man dabar reikia surinkti visiškai visą šitą smėlį ir mes dabar turėsim va stiklinį vaizdą į vandyną, kas žiauriai cool atrodo. Ir aš žinokit, iš to momento iš tiesų labai laukiau, kadangi mano manimu čia turėtų atrodyti žiauriai įdomiai, tai kad man po to reikės dar čia eiti va kraščiukais, na vėl žvyrą patvarkyti, padaryti na į žolę vėl eilinį kartą, bet čia nieko tokio. Ir pažiūrėkit, kaip atrodo su stiklu žymiai geriau. Netgi gavosi dabar didesnis. Man dabar reikia dar 2 stiklo gabaliukų toj vietoj. Turiu vieną dabar, kadangi sugebėjau išgriauti vietose, kur na jau buvo per daug stiklo padėta. Va, vieną padėsim. Čia dabar galim eiti išsigriauti dar vieną sieną. Iš karto va susirinksim visą smėlį. Ir va dabar reikės man eiti ir išsikepti didžiąją dalį iš šito smėlio atgal į stiklą. Kadangi man dar reikės apie 30 stekų stiklo, tai... Vėl namo, vėl kepti stiklą. O kadangi mes gavom žiauri daug žvyro, žinokit, aš padariau iš tiesų labai daug šviesiai mėlyno cemento. Ir man dabar reikia tiesiog paversti į betoną, na mano betono maišykliai ir turėsim va daug betono. Manau, mes iš jo darysim tą gardenų fermą. Plius realiai nelabai turiu ką daugiau veikti, kol kepo labai labai daug stiklo, kadangi man vėl reikės labai daug stiklo. Ir dabar, žinokit, manau, kad na laikas yra bandyti įrengti gardenų fermą. Tai kad gal išjungsiu krosnį kol kas, nes jau čia labai garsiai ūžia. Na, vėl žinoma, paėmiau tą paskutinį stiklo gabaliuką, kurį man reikia ten padėti, norint išgriauti šitą smėlį, kuris mane labai erzina. Dabar galim susirinkti šitą paskutinę smėlio juostą. Mūsų pati šitą vietą iš dalies yra paruošta. Čia dar aš aišku norėsiu išbūnmylint žemę, galbūt medžių pasodint arba pastatyt, kas čia žino. Tačiau dabar, žinokit, mes eisim į vidų, manau. Kadangi, žinokit, mums iš tiesų reikia išdžiovinti šitą šventyklą ir po to reikės ją išgriauti. Na tik iš vidaus, aš ketinu palikti ją iš išorės tokia, kokia yra. Taipogi galbūt atrasim slaptų kambarių, kadangi aš bent jau girdėjau, kad šitoj vietoj yra įmanoma rasti slaptų kambarių pasirodo. Ir juose kartais netgi būna kempinių, tai gal daugiau kempinių rasim, būtų idealu. Norėsi išdžiovinti iš tiesų nėra labai sunku, kas yra gerai. Čia yra labai gerai. Žinoma, jau gardinai, nespėjau ateiti jau gardinai. Man tie gardinai, žinokit, yra žiauriai atsibodę. Tad dabar padarysim tai, ką aš norėjau padaryti jau nuo labai senai, padaryti jūsų velniai fermą. Ir čia bent jau kempinės yra lengva susirinkti, nepalyginti, net kaip buvo ten su tom sienom. To tai žinokit, žiauriai nepasilgau. Aš realiai net smėlio nebepasilgau, aš nebenoriu net smėlio matyti šitam žaidime. Čia kažkoks labai ilgas ir įdomus koridorius, bent jau labai lengvas sausinkas yra labai gerai. Čia ta vieta, kur buvo žiauriai daug gardienų, va, eik velnio. Jop, šitoje vietoje yra vis dar žiauriai daug kažkodėl, tai nežinau kodėl. Įdomu, sugebėčiau, aš taip sustrėliu, okei, sugebu, aš taip pataikiau. Okay. Gerai, iš tiesų aš sugebėjau jų šiek tiek pražudyti, bent šiek tiek. Man reikia kaip įmanoma, žinokit, greičiau išsausinti šitą vietą, kadangi šitą vietą tiesiog būna žiauriai daug. Tai dabar problematiška, kad man beliko tik viena kempinė, reiškia reikia varyti sausinti, tai kol grįšiu, potencialiai žinokit, čia jų vėl bus labai daug. Aš esu savo atištikasiu naują džiovinimo kambariuką, kadangi na prieš tai kur buvo džiovinimo kambariukas, ten buvo tunelis, o dabar ten na, ledas jau. Išsidžiovinsiu mano visas kempinės ir vis dar labai tikiuosi, žinokit, kad atrasim dar bent vieną kambarį pilną kempinių. Nors žinokit, varom džiovinti geriau nuo viršaus, kokią velnę aš pradėjau džiovinti nuo apačios, aš neįsivaizduoju. Čia kažkur tas pirklys.
Aš jį kažkur girdžiu. Kas šitoj vietoj daros? Aš nežinau kodėl, bet šitoj vietoj jų visą laiką būna žiauriai daug, bet būtent šitoj. Tik kad čia, žinokit, nelabai nori išdžiu. Čia vos tik padedu, iškart atsipildo. Nors, jeigu kartais padedu pakankamai daug, pakankamai greitai, kartais sugebu. O ir šitas nesąmoningas kambarys yra išdžiovintas. Sunaudojau realiai visą steką kempinių, bet bent išdžiovinau. Ir man dabar reikia pakilti aukščiau. Ir man realiai nieko tojo, kad aš čia viską greunu iš vidaus. Kadangi man bet kuriuo atveju teks išgriauti realiai visą vidinę šventyklą. Kas čia da... Ir pagaliau radau aukščiausią vietą šito šventyklos, dabar galim iš tiesų nuo viršaus pradėti džiovint, realiai kaip priklauso. Bet pasirodo, čia yra dar viena vieta su žiauriai daug gardinių vienoje vietoje, žinokit, aš neįsivaizduoju, kaip mes tą išspręsim. Na ir žinoma, vėl sausinimo eilė, man rodos, aš jau bent jau kokį 100 kartų taip dariau iki dabar. Bent jau taip jaučias. Žinau ką, varom jolo, man čia reikia iššauti kaip įmanoma daugiau kempinių ir labai greitai. Man reikia, kad čia jie tiesiog nebeatsiranėtų, man reikia pašalinti visą įmanomą vandenį su labai daug kempinių. Aš kažką darau, aš čia labai intensyvu, į mane jie visi taikosi, aš neįsivaizduoju, ar aš kažką iš tiesų darau efektyvų. Aš darau iš tiesų, okei. Man nėra prasmės jų žudyti, kadangi jie vis viena atsiranda labai greitai, kadangi čia vandens yra. O dabar jeigu pašalinsim vandenį, jie turėtų nebeatsirandinėti. O jetus kas čia? Jų ten buvo visa armija tam kambarį, kas per velnios. Radau kitą kempinių kambarį, tobulą, yes. Dabar tiesiog man reikia kažkaip juos visus iš čia užmušti, susirink kempinės, eiti išdžiovint. Ir tikiuosi, kad daugiau nebus tokių didelių kambarių, kurių būtų 100. Dar čia vandens šiek tiek yra, dar iš čia kažkur bėga, o jetus. Dar vienas kempinių kambarys. Na čia, žinokit, vandens tikrai liko labai nedaug, tačiau jų iš kažkur vis dar prieina, aš nežinau iš kur. Man įdomu realiai, ar aš išdžiovinau visą šventyklą, ar ne visą. Daugiau lyg ir vandens, žinokit, aš niekur negirdžiu, tik girdžiu va šikšnosparnius ir kažkur tą pirklį girdžiu. Nežinau kur. O čia ir slaimų būna. Okei, pasirodo, man atrodo, mano gardinų šventykla yra dar slaimų čenkė, kas irgi iš tiesų žiauriai cool. Ir aš, žinokit, labai tikiuosi, kad mes čia paskutinį kartą džiovinam šitas kempinės, žiauriai manęs atsibodo jau čia džiovint. Ir jeigu visgi nebereikia nieko džiovint, eisim griauti šventyklą iš vidaus ir daryti fermą pagaliau. Iki šito momento prieiti užtruko 3 epizodus, wow. Ir dar be abejo lyja. Aš jau žinau, kas būtų, jeigu bėčiau kempinę per lietų nesušlampa? Gerai, nesušlampa, na, bent pabandžiau. O vat nuo čia jau galim pradėti griauti ir po truputuką leisime žemyn. Ir aš tokiu, manau, visgi darysiu fermą gal iš šitų pačių na prizmarino blokų. Aš realiai pasidariau betoną, bet manau, gal iš šito geriau atrodys. Ir šito šventyklos griovimas yra pagaliau baigtas. Jinai iš tiesų, kai yra išgriauta, neatrodo tokia didelė, kaip atrodo na su tais kambariais. Kai yra tie kambariai, kažkaip atrodo gerokai didesnė iš tiesų. Taip pat gradau dar 2 kempinių kambarius, aš dabar iš tiesų turiu žiauriai daug kempinių. Ir aš visgi nusprendžiau, kad aš naudosiu va šitus va blokus. Ir iš tiesų mano firma bus gerokai žemesnė, negu jinai turėtų būti. Paleidėjai šitą firmą, kurią dabar darysiu, jinai yra pritaikyta tokio atveju, kai nėra pačio šventyklos. Tačiau aš ją noriu palikti, jinai ant tiek cool atrodo, tai aš padarysiu tą pačią firmą, bet žemesnė versija kaip ir. Tai vat, va šitą vietą turėtų būti, kur mūsų gardinai nukris. Ir mes dabar turim padaryti tokius 2 didelius akvariumus, kaip supratau. 1, 2, 3, 4. Ir dabar dar kartelį čia 4. Ir dar kartelį 4 į šitą pusę. Ir dabar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iš viso gaunasi 9. Tai čia bus tokie 2 dideli akvariumai. Na, jie nebus labai dideli, kadangi pas mane lubos trukdys. Bet palydėjai šitos firmos pagrindas yra toks. Ir šitą firmą, žinokit, aš improvizuosiu. Aš čia darau pagal tutorialą, bet akivaizdžiai aš turiu improvizuoti. Nu ir dabar man reikia pakelti kiek įmanoma aukščiau šitus kraštus. Ir tai yra žiauriai neaukštai, wow. Nu palydėjomės vieną akvariumą turim, kur turėtų atsirasti gardinai. Jis turėtų būti 2 gubai aukštesnis realiai negu pas mane yra, bet... ką padarysi? Žinoma, ar kitoj pusėje reikia padaryti visiškai identišką akvariumą, kadangi čia iš abiejų pusių atsiras gardinai, tai mano ferma šita nors ir nebus tikriausiai pati efektyviausia, bet manau, kad turėtų veikti, bent jau veikti tai turėtų. Žinoma, ką aš čia nieko nematau, einu pridėsiu visur random torčių, bent kažką matysim. Tik padar keistas dalykas, kad pasirodo šito iš šventyklų neatsirandinėja jokie kiti mobai, nes niekad čia yra žiauri tamsu, čia niekad niekas neatsirado. Ir mes čia dabar turim padaryti tokį žiedą, pasirodo, jis turi būti na 3 ant 2 tarpas gausis. Ir man reikia padaryti kiekvienoj pusėje. Dabar pasiruoštų žiedus reikia taip sujungti per apačią ir per viršų. Čia kažkaip tai gardinai keliaus pasirodo. Ir man ruos...
tą žiedą suvėliau. Tada dar kartelį reikia per viršų. Be abejo, reikia pakelti ir mūsų pačią duobę ir va čia va sujungti. Ai, ir taipogi man reikia dargi duobę pačią padaryti. Nu, bet palėdėje kažkas tokio ir turėtų atrodyti. Tik turėtų būti šitie akvariumai aukštesni. Tai reiškia, kad man reikia padaryti gilesnę duobę, negu aš originalinę ketinau daryti. Ir jau endermenai vagia mano blokus. Eikit velniop skeletai, eikit velniop zombiai. Ir taipogi, aš žinau, kad iš gardinų galima padaryti XP fermą, bet man žinokit, XP fermos visiškai nereikia, kadangi aš turiu na endermenų XP fermą, tad iš šitos fermos, žinokit, aš padarysiu tik daiktų fermą gaunasi. Nu, žinokit, manau, kad čia yra pakankamai gili duobė, kad numirtų gardinai. Tik dabar klausimas, kaip padarysime mes prieimą į šią vietą? Nors sugalvoju, žinok, va, galim per čia. Leisimės per šitą vastulpą. Nu va, kol kas turim nusileidimą su pastoliais tinkamoje vietoje, man dabar reikia padaryti paėmimo sistemą prieš padarant pačią fermą, kadangi nenoriu aš gardinu tiesiog, kad čia na, pas mane mėtytųsi ant žemės. Tai padėsim, va taip, hoperius. Aš čia kol kas, žinokit, labai laikinai padėsiu tiesiog skrynę. Čia reikės padaryti sistemą, kuri na, itemus automatiškai atves kažkaip tai į viršų, galbūt į pačią šventyklą, gal netgi surušiuos. Turim visą šelkerį pilno stiklo ir man šitų barikės čia nemažai su stiklu daryti. Bet prieš stiklo dėjimą mes dar turim užbaigti šitą dalyką. Dabar čia kažkaip tai, na, sudėtingiau gaunasi dabar šitoj vietoj. Dabar du ją pačią ir šitaip ir šitaip. Čia gaunasi, žinokit, žiauriai įdomi forma, bet taip reikia. Nu dabar tai yra tikrai stiklo eilė. Dabar mes užpildysim visus akvariumus pilnu stiklo ir po to man rodos eisim pildyti pačius akvariumus jau pilnai vandeniu. Nu, ir žinokit, gal čia ir gausis neblogo dydžio akvariumai. Žinoma, jie nebus labai dideli, bet nebus labai maži. Ir dabar tutorialas sako, kad man reikia padėti šito vietoj taip du blokus stiklo paprasčiausiai. Ir ant viršaus man reikia padėti būtent šitą va ploną stiklą pasirodo. Ir man tai reikia padaryti abiejose pusėse. Ir dabar pasirodo, man reikia čia padėti taip stiklą ir vėl reikia būtinai šito stiklo. Nu, žinokit, aš gyvenime nesustatęs šitos fermos, dėl to aš žinokit, čia ir nelabai gaudausi, ką aš darau. Žinokit, kad dabar čia reikia sužaisti labai kažkaip unikaliai su stiklais. Dabar reikia padėti pasirodo vartelių šito vietoj reikia būtinai atidaryti ir man reikia vandens šaltinio. Man čia reikia nesibaigiančio vandens šaltinio. Yra žiūri keista statyti nesibaigiantį vandens šaltinį vidury vandenyno, bet taip reikia. Dabar reikia vieno vandens kibiro čia, o kito vandens kibiro reikia šalia va taip va. Priešingai pusėje vėl reikia vartelių ir vėl reikia padėti vandenį. O ir žinokit, čia man atrodo su vandeniu bent jau šito vietoj yra baigta. Realiai jau tuoj pradės spavdintis tie gardienai. Ir dar kartelį reikia keturių vartelių va šitoj vietoj. Dabar ką beliko, tai pripildyti akvariumus ir paleidėję viskas. Tai pagal tutorialą mes turim sudėti grinai šitus paslabus grinai iš to vastiklo viršutinėje dalyje ir man reikės į kiekvieną slabą individualiai įdėti po vandens kibirą, kas užtruks. Ir man teks griauti šiek tiek šventyklos laikinai. Bet užtat bent jau kažką matysim pagaliau. Laikinai pastarysiu dar vieną vandens šaltinį šitoj vietoj. Ir pasirodo, man dabar taip reikia grinai dėti po vieną kibirą ant to slabo, na ir būtent iš to slabo bėga vanduo. Ir pagaliau supyliau į abu akvariumus vandenį, man dabar šito kaip ir nebereikia gaunasi. Ir dabar mes turim eiti žaisti vėl su kelpais. Ir jau yra gardienų viduj. Okay. Tai žinokit, va, dėl to aš ir galvau, kad man reikės nematomumo eliksyrų gaunasi. Man atrodo, turiu netgi kelis. Ne, aš be šarvų, bet to temą susivokiau pasimti ranką, bet aš be šarvų dabar. Aš nusiėmiau šarvus, geriam eliksyrą, žinokit, ir tikriausiai iššaunam į vidų. Jie manęs neturėtų matyti, jie manęs nemato, kas yra idealu. Dabar aš tik tai noriu sudėti šitus, prašyčiau man leisti juos sudėti. Gali lysti iš to kampo, aš žinokit, nenoriu jiem Wow, abudu kampe tobulo. O, gerai, prašau, pasitraukit. Man atrodo, žinokit, sudėjau visur. O dabar yra laikas kelpam, kadangi mes norim, kad visi šitie gardinai pakiltų į viršų ir kaip aš pasilgau savo kvepavimo. Žinok ką, aš lėkiu iki namų, pasimsiu kvepavimo po vandenį eliksyrą, kadangi čia yra neįmanoma tiesiog. Man atrodo, kad žinokit, atradau greitesnį būdą, kaip padaryti visą ten tą kambarį burbulais. Pasimu daugiau to solsendo, man dabar tik tai reikia greitai paversti visą dugną ir šitam kambarį. Ir man realiai reikia paskubėti, kadangi aš neturiu kito, na, kvepavimo po vandeniu eliksyro. Ir man dabar reikia sudėti va visą šitą va liniją vien kelpais. Ir va dabar mes galim padaryti antrą sieną ir man rodos dabar grinai, jeigu padarom šitaip ir šitaip grinai užsipildo visas kambarys, kaip yra įdomiai. Tai visgi nereikia grinai pildyti visiškai viso kambario, kas yra tobulo. Man liko tik 2 minutės, realiai reikia paskubėti, reikia labai paskubėti. Ir man rodos, kad mano ferma jau veikia, dabar ten gardinai yra užstrigę palubėse, bet taip ir turi būti. Ir man dar čia to vandens reikės šiek tiek, bet mano kompo, žinokit, matyt nevelka gardienų, kadangi
man čia lagas tai žiaurus jaučias. Čia kas beliko, tai va taip va užpildyt vandenį šiose vietose ir išgriauti tuos labus, bet aš prieš tai žinokit užpildysiu šitoj dar pusėj prieš kriaunant apskritai. Na galbūt ne visai viskas, man vis dar reikia žinoma atstatyti šitą vietą, kadangi aš noriu palikti iš išorės kiek mano labiau originalinę šitą šventyklą. Nu ir dabar yra žinokit laikas juos išleisti iš tiesų, aš noriu, kad jie keliautų ir man po to reikės uždengti lubas, jūs ten keliaukit, keliaukit, keliaukit mane, nežiūrėkit jūs. Dabar va reikia uždengti stogą ir viena pusė bus pilnai baigta. Žinoma, aš ir jūsų nepamiršiu, aš irgi jūs išleisiu, bet kiek jų čia daug. Ir žinokit, abi pusės yra pilnai baigtos, palei idėją čia jau viskas padaryta. Man prieš akis krenta gardienai. Pagaliau turim gardienų fermą, nu pagaliau, jinai iš tiesų veikia. Žinoma, jinai nėra tokia efektyvi, kokia galėtų būti, bet jinai bent jau veikia. Tai va dabar klausiu jūsų patarimo, ką man daryti su prizmarinu, ar turit kokią nors idėją, galbūt turit kokią nors statinio idėją, būtent su prizmarinu, palikit savo idėjas, na, komentarų skiltyje. Galiu pasakyti, kad tikrai atrodo labai labai įdomi šita ferma, tik man čia yra šiek tiek per tuščia, aš žinau, kaip manau, čia kokią nors dekoracijų galbūt pastatysim, nors realiai nežinau, ką dar čia noriu padaryti, bet kažką tikrai noriu. Realiai kalba, čia tikrai dar daug atvarkyti galima, čia reikia prisodinti žolės, apšviesti žymiai geriau viską ir padaryti sistemą, kad viskas, kas nukrenta į apačią, atkeliautų kažkur tai į čia, kažkur tai paviršį, bet dabar žinokit, aš noriu pažiūrėti, kaip atrodo iš viršaus. Čia realiai yra bendras vaizdas kol kas, aš manau, kad čia medžiai visokiausiai tikrai prisidės prie bendro vaizdo, bet kaip įdomiai atrodo iš toliau, kai matau kiaurai vandenyje ir kai jinai yra sausumoj. Man vis dar keista yra būti grinai vandenyno dugne ir matyti sausumą už lango. Kažkaip labai keista. Ir šiandienos patarimas ateina iš žmogaus, kuris yra pasivadinęs keliauninkas. Ir šis žmogus parašė komentarą, kuris man rodo surinko daugiausiai laikų per visą hardcore istoriją. Jis gavo beveik 300 laikų ant savo patarimo ir jis prašė, kad sukurčiau na apverstą biomą su apverstais mobais. Padaryk apverstą biomą. Okei, dėkui už tokį patarimą, apverstas biomas. Aš žinokit tokio tikrai niekur nemačiau padaryto ir realiai net labai įsivaizduoju, kaip tai padaryt. Galbūt skraidančią salą kokią nors, kuri būtų aukštyn kojom, aš nežinau realiai. Na ir jeigu jums patiko šis epizodas, tai būtinai nuspauskite mygtuką like bei prenumeruoti, jeigu dar tai nesate padarę, bet žinokit, Hebra, šiam kartui buvo tikrai viskas, tad žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir viso gero.